Tomas Kau ir Karolina Mėginytė kartu su Vestuvės Salta pristato podcastą Visa tiesa apie šventes. O šiandien mes kalbėsime apie svečius, ką su jais daryti, kada juos kviesti ir nuo kada jie gali pradėti ruoštis čia vakarėliui. Tai pirmas toks variantas. Tikriausiai svečius kviečiame visada, bet šiandien pakalbėsime apie tokias šventes kaip vestuvės, pakalbėsime apie darbo renginius, tos vadinamus korporatyvus, gimtadienius, jubiliejus, krikštynas. Kokias dar šventes galėtum paminėti, Karolina? Tai gali būti labai tokios... tas šventės, kur jau tu vardinė, tai jos yra rimtos. O tai gali būti ir įkurtuvės, ir, nežinau, draugų vakarienė, kalėdinis draugų vakarėlis. Bet aš sakyčiau, į tokias šventės, kur įkurtuvės, gal kažkoks šventė, pavyzdžiui, pas save, filmo žiūrėjimas, tai irgi gali būti šventė, mes apie tai kalbėjom pirmą mūsų podcast'e, bet aš sakyčiau, kad svečiai ruošiasi tada, nes į tokią šventę jie galėtų ateiti, vos ne vakar tu galėtum juos pakviesti ir jie šiandien ateina pas tave į šventę, jeigu jie yra laisvi. Bet jeigu yra rimtesnė šventė, kada reikia kviesti svečius į rimtą šventę? Pavyzdžiui, jeigu tai yra vestuvės arba koks tavo jubiliejus ten, nežinau, 30, 40, 50 metų. Yra tokie protokoliniai dalykai, kad tarkim kviesti vestuvės, tai reikėtų bent prieš 3 mėnesius. Nes natūralu, kad žmonės planuojasi laiką, jeigu jie gyvena ne toje šalyje, kur bus šventė, tai jiems reikia pagalvoti ir apie bilietus, galbūt kažkam savo darbo grafiką pakeisti, pertelioti ir taip toliau. Bet aš tai nesakau, kad jeigu jau tu žinai tikrai datą ir vietą, tai tu kiek įmanoma anksčiau kvies, dėl to, kad šiais laikais žmonės yra tikrai labai užsiėmę, jie labai daug visko veikia, labai daug į priekį visko planuoja ir savo atostogas ir kažkokias rimtesnės darbo išvykas, galbūt kažkokie kongresai, konferencijos, tai kuo anksčiau žino informaciją, kad ir tu tikrai nori, kad jie dalyvautų, tai reikia kviesti kiek įmanoma anksčiau. Tarkim, apie kalėdinius vakarėlius turbūt nieks prieš 3 mėnesius nekviečia, bet daugmaž 3 savaitės. Sakykim taip, 3 savaitės, 4 savaitės, tai yra daugmaž, nes kalėdinio vakarėlio natūralu, kad tikisi visi gruodį. Tai O vasaros vasara. Bet esmė tame, kad tų vakarėlių yra tiek daug tuo metu, tuo kalėdinių periodų šventinių, kad tiesiog reikia iš anksto kvies, nes paskui žmonės sakys, aš negaliu, nes man dar reikia ir ten, ir vaikų kalėdinės eglutės visokios ir taip toliau. Arba net gimtadienis, arba atostogos, nes šiaip priklauso dar ne tik nuo pačios šventės, bet priklauso ir nuo sezoniškumo. Aš įsivaizduoju, kad jeigu tai yra, pavyzdžiui, žiemos laikotarpis, tai tikriausiai gali būti koks kalėdinis balius, atvažiuoja tavo svečiai, draugai gal iš užsienio su jais nori susitikti. Jeigu tai yra vasara, tai tikriausiai kiekvienas iš mūsų pagalvoja apie tai, kad važiuojam kažkur atostogauti, reikia irgi iš anksto viską rūpintis. Tai sakom taip, minimum yra 3 mėnesiai, idealiausias variantas pusę metų. Taip, į tokias rimtas šventes taip. Net aš sakyčiau, kad tu pradžioje paminėjai, tarkim, tą patį filmo žiūrėjimą pas save namuose, net ir jį... Prieš 3 mėnesius visus sukvietė į filmo žiūrėjimą, kur tipo filmas jau praėjo, jau per teliką parodė jau. Tai iš tikrųjų, kad tu tokius renginius ten kvieti prieš vakaro, prieš kelias dienas, bet aš pastebėjus esu tiesiog per savo praktiką, kad jeigu tu nori, kad tikrai ateitų tie žmonės pas tave ir jie nepasakytų, kad kodėl tu nepasakė anksčiau, tai net į tokį paprastą namūdinį, sakykim, baliuką, vakarėlį, net ir jį reikia kviesti tikrai kiek įmanoma iš anksto, nes aš sakau, žmonės šiais laikais yra labai užsijėmę, jie veikia visko labai daug galų gale ir tu tiesiog gausi atsakymą, sorry, ne. Aš sėdėsi vienas. Aš tave papildysiu, žinai, gal pats prisidirbsiu, dabar pasikalbėsiu ant savęs, bet jeigu jis kviečia, jums labai artimas žmogus, į labai tokią superinę progą, pavyzdžiui, vestuvės, kas būna kartą gyvenime. Mes visi tikimės, kad būna kartą gyvenime. Jubiliejus ne kartą gyvenime būna dažniau, bet jau tokia rimta šventė. Tai tikriausiai netgi, jeigu tu jį darai antradienį, trečiadienį ir kvieti prieš savaitę, tai jeigu tu tikrai tas žmogus tave vertina, myli tave ir nori su tavim būti, ir tai tavo antroji pusė, tai jis turėtų ateiti.
Nu, negalėtų, nu, aš manau, kad jis planus pakeisti. Bet jeigu nešina... juos įmanoma pakeisti, kartais man tai būna, kai nelabai ir nuo žmogaus kažkas priklauso. Jeigu tai... Kas yra, vat man pasakyti, kas yra svarbiau už mane? Vat kas, pasakyk, ar man? Nu, pavyzdžiui, suplanuotas atostogas su šeima ir tu nebepakeisi. Ne, aš kalbu apie antrą pusę. Ai, apie antrą pusę. Tai jo, jeigu... Na, aš jokauju. Žiūrėk, Karolina, kalbam. Taip, 3 mėnesiai, geriausia pusę metų. Tikriausiai prieš pusę metų tu neturėsi kažkokio scenarijaus, tu neturėsi nei laikų, nei kada bus, nei kur vyks šventė. Tai ką tada daryti? Tu neturi jokios informacijos, bet tu jau pasirinkai tą dieną, arba pavyzdžiui, turi kokias 2 dienas ir svarstai, arba šitą dieną daryti. Tai ką pasakyt svečiui, kad jis tikrai žinotų, kad jis yra laukiamas? Aš manau, kad dabar aš neprieštarausiu savo, bet dabar paprieštarausiu, kad visgi, kai tu kvieti, tai į datą tikrą tu turi žinoti. Nors datą. Nors datą, tai yra būtinai, tu negali mėtytis tarp kelių datų, nes ir pačiam labai sudėtinga ir tada žmogus, nu tai kada? Tai kada man čia tą datą pas save rezervuotis? Tai, sakai, tai rezervuokis tikrai... tarp lapkričio ir gruodžio pabaigos. Tai sėkmės. Tai ne, tikrai datą reikia jau būti... Sau pasakius tikrai, kokia tai data. Ir dažniausiai, jeigu tu jau datą turi, tai tu ir vietą kažkur plius minus turi. Gerai, tu neturim vietos, pavyzdžiui. Tai ką man daryti? Pavyzdžiui, aš turiu datą, tegul tai būna, nežinau, va, penkio... Ne, kalbam apie kokį vasaros šventę, ne? Pavyzdžiui, 23 rugpjūčio. Mhm. Ir dabar, vat, mes turim realiai daug, nu, daugiau negu pusę metų. Dabar datą mes turim, 23 rugpjūčio. Dabar ką man toliau daryti su ta data? Nu, kaip taip, man svečius visų pirmiausia, šiaip, žinai, kiekvieną renginį, kai jau organizuoju tokį rimtesnį, vis tiek tu galvoji apie kvietimą. Tai aš visą laiką sakau, kad savo visiem klientam, kad jeigu turim datą ir vietą, tai viskas, ruošiam kvietimus ir siunčiam, ko čia dar laukti. O ką kvietime mes nurodom? Tai ir nurodom datą ir vietą. Ir aišku, galim nurodyti aprangos kodą, jeigu tai yra reikalinga. O tai, o dabar aš tave papildysiu. O negalvoji tu taip, kad pavyzdžiui, turint datą, mes galim siųsti realiai save the date, ane? Tokį, nu, čia angliškas pavadinimas, save the date, čia yra išsaugokit šią datą mums. Ir tada mes galim parašyti, kad tai bus jubiliejus, tai bus, pavyzdžiui, vestuvės ar dar kažkas kita. Tai aišku, yra geriau negu iš vis nieko nesiųsti, tai toks variantas yra įmanomas. Bet žinai, nu tada tu gali tokią, kaip žinote, išsiųsti ar elektroniniu laišku, ar ten Facebook'o grupėje kažkokią tai padaryti, kad daugiau informacijos laukite. O jeigu tu netgi žinai, kad tavo draugai yra taip užimti ir turi tokius darbus, kur neįmanoma paslinkti savo grafiko, tai vat prieš pusę metų jiems tikrai galima informuoti, kad jūs pasilikit šią datą mums, nes mes turėsim šventę, o jau visą scenarijų ir tą informaciją vėliau. Jo galėtume atsiųsti vėliau. Taip, tai ir... toks būtų variantas tikrai neblogas, nes jau tada tikrai bent jau žmonės galėtų tą datą rezervuoti. Nors vėlgi, čia toks nu, diskutuotinas yra dalykas. Pavyzdžiui, vat, jeigu man tai pasakytų, jeigu mane kviečia žmogus labai labai artimas, tai man svarbiausia, kad ta data tikrai pas mane būtų kalendoriuje pažymėta ir paskui jau derinti. Aha, tai reiškia, kad tu nori tai pasakyti, ne? O jeigu tipo, tave kviečia, nu, tipo, Jonas Jonaitis, ne, vardenis pavardenis, šitas variantas daug geresnis, ir tipo, tu sakai, 28, tu tipo, savo užsaugai, tai guva, ką jis ten darys? Tipo, tai, nėra scenarijaus ir tu galvoji, ar eitarnai... Man reikėtų žinoti bent kokia tema bus, nu, aš, vat, iš, žinai, čia mes perėsim prie kito klausimo, kaip kviesti, kaip atrodo kvietimas ir ką jisai pasako pačioje pradžioje, kai tu jį gauni. Ai, nu va, tai, okay. Tai man, pavyzdžiui, kaip moteriai, tai būtų įdomu, gerai, pakvietė mane birželio 20, o kas tai bus? Tai bus sporto šventė, tai bus važiuosim į gamtą, ar jau čia man reikia siūti suknelę prabangę, nes galbūt bus kažkokiam teatre ar prabangiam restorane gimtadienis ar jubiliejus. Nu, daug tokių klaustukų kyla. Aš kartais taip būnu patenkintas to, kad aš su vyras ir aš turiu 4 kostiumus skirtingų spalvų. Tau lengviau. Man lengviau. Tau lengviau. O moterims kyla tokių klausimų ir dėl to, vat, tos informacijos šiek tiek daugiau reikėtų. Tai man, pavyzdžiui, būtų svarbu, kad mane ne tik tai žinutė pakviestų. Aš, matai, bet čia galbūt dėl to aš taip sprendžiu, kadangi aš jau tokia organizuota, tai aš nekvieščiau, nežinodama ten bent jau temos ir vietos. Tai šitą minimaliai informaciją aš tikrai atskleidžiu. Okay, tai tada reiškias, jeigu taip rezumuojam šitą reikalą, tai prieš 6 mėnesius galima paleisti, arba netgi anksčiau, galima paleisti išsaugokit datą, save the date, o tada jau kada reikia ruošti jau pasakyti vietą, pasakyti kažkokią informaciją, laikus ir panašiai. Tai kada mes tai turėtume atiduoti? Kiek įmanoma greičiau, kai tik tai turite. O minimum? Nu, mėno, 2 tikrai.
Nu va, mėno du. Tai mėno mes turim du. Realiai 4 mėnesius pasiruošti. Tai yra pakankamai daug laiko, kad mes galėtume pasiruošti ir kažką padaryti. Einam prie kvietimo. Kvietimas. Dažnai labai būna, mes tikrai turėsim dar, man atrodo, tokį podcastą apie tai, kaip svečiams reikėtų atrodyti, apie stilių. Tai čia per daug ir štų. Kaip reikia atrodyti ateinant ir aš įrašinėjant laidą. Aš labai gerai atrodau, Tomai. Bet puikiai atrodai. Ir va, matai, išmušė mintį man. Tai grįžtam prie to, kad labai per daug neįsiplėsim su kvietimo visą informaciją, bet kvietimas tikrai duoda tokį toną. Kai tu jį gauni ir tu matai pagal tai, kiek buvo įdėta dėmesio į kvietimą, tai daugmaž kokio šventės tu gali ir tikėtis. Ir kokią dovaną reikia nešti? Nu, net ir tai. Nes realiai, jeigu tu gavai kvietimą, pavyzdžiui, parašytą... Aš iškart įsivaizduoju tą variantą. Ateina kvietimas, bokas, tu įsitrauki, galvoja, nu, tipo, jau neblogai, nu, jau, tipo, reikia 100 nešti kaip minimum, žinai. Tada pradedi atidarinėti ir... Tomai, prašau, nedainuok, tik ne šiandien. Žinai, mano, jau... Tai tada jau supranti, kad daug daugiau reikia daug. Ok, aš jo gauju. Jo, ką, tai žodžiu, aš esu pati, pavyzdžiui, gavus kvietimą, kurį akivaizdu žmogus parašė ranka. Ta prasme, realiai. Įsivaizduoja, kiek laiko jam prireikė. Jam parašyti. Prireikė, bet kai tavo raštas nėra labai gražus. Bet tai yra asmeniška. Nežinok, man tai atrodė, kad, nu, jeigu už to vietoj šitaip, tai klausimas, ko ten laukti, ir panašiai ir buvo. Tai bus po to, bet tu jau kalbė apie žmogų, jis gali, nedaugi mes gaunam kvietimų rašyti nuranką, o tu tai dabar... Tai ačiū Dievui, nes, nu, taip neturėtų būti. Čia tikrai, nu, mesgi nemokyklų, nu, nebent, nu, net, bet net ir tokiu atveju aš neteisinčiau, nes, sakyčiau, koks mokyklos vakarėlis, bet, nu, okay, jeigu tave kviečia į savo gimtadienį, tavo krikštaduktė 5 metė, ar ten 6 metų, tai, vat, jeigu jinai kviečia... Ir parašo mielą tėtą savo ranką. Kviečiu, tai tada viskas wow ir fainai, ir tada, tai, nu, viskas kaip ir okei. Okay. Kiek jai galėtų būti metų, kad jai galėtų rašyti savo ranką? Nes nu, va, yra... ties turbūt dešimtuoju jubiliejumi reikėtų ir baigti. Rašyti ranką, po to reikia spausdinti. Jo, po to reikia kažkaip turbūt tikrai kas spausdinti, jo labiau, kad tie kvietimai tikrai nekainuoja ten labai daug, ir, nu, tai tikrai daug ką pasako. Man pats požiūrės, kai sako, ai, kam čia daryti kvietimus, mailą išsiųsiu, arba ten Facebook'o grupse kokį sukursiu. Nu, vėlgi, vat, jeigu tu kvieti... Sprendimas čia. Sprendimas, bet jeigu tu vat, kvieti draugus į ten savo namudinį vakarėlį, ar ten filmo pažiūrėti, ar ten įkurtų kažkokią šventę, tai okei. Nu, bet vestuvės kviesti per Facebooką, nežinau, tai man iš karto klausimas, tai kokios tas vestuvės bus? Gerai, tada klausimas, pavyzdžiui, o jeigu tai yra, tiek būna jubiliejus, tu darai kvietimą, nu, ne pats Paint'e pasirašai viską, kad būtų gražiau, paėmi dizainerį. Dizaineris tau viską suformuoja taip, kaip turi būti. Ir tada siunti nespausdintiną variantą, bet siunti elektroninį variantą. Aš manau, kad tai yra priimtinas tai visiškai variantas. Tai visai normalu. Asmeniškai kiekvienam siunti elektroninį kvietimą. PDF-ą dažniausiai tai būna. Arba net yra iš tikrųjų dabar visokių ir internetinių puslapių, kur ten tuo gauni kvietimą, žini nuorodą, o ten, žinai, ir dainuoja, ir šoka, ir, nu, tikrai būna labai fainai, bet visa tai yra padaryta profesionaliai. Dažniausiai tai yra grafikų darbas ir dizaino grafikų, ir taip tada taip viskas svarbu, nors, žinok, visgi ok, tu esi senamadiška, tada galim pasakyti. Taip, tau norisi kažką pačiupinėti. Pačiupinėti, taip, man norisi pačiupinėti. Gerai, kad čia ne radio laida ir jūs ką tik neįsijungėt arba išgirdot, kaip Karolinai kažko norisi pačiupinėti. O jūs klausot nuo pat pradžios. Gerai, tai kas privalo būti parašyta kvietime? Tada mes einam prie to. Tai pirmiausia, aišku, žmonėm turi būti, aš vis laiką sakau taip, kvietimas turi 2 pagrindines funkcijas. Vienas tai yra tarsi vizitinė kortelė, kuri truputėlį nurodo, ko gali tikėtis iš to šventės. Antras dalykas tai informacija, ką tu tame kvietime sudedi. Tai kas yra svarbiausia? Kas data, vieta, aprangos kodas, jeigu yra kažkokie logistiniai sprendimai, kuriuos tu planuoji išspręsti, kad, tarkim, svečiam nereikėtų rūpintis transportu ir tave nuveš parveš, šitos dalykus būtinai reikia paminėti. Jeigu tu nori tikrai kažkokių specialių dovanų, tą irgi galima paminėti. Tikrai labai dažnai būna, kad jeigu tai, tarkim, yra šventė kažkur ne restorane, kur virtuviai labai sudėtinga būtų paruošti, pavyzdžiui, 200 skirtingų patiekalų. Tai atnešite savo maistą iš ko? Ne, aš ne apie tai. Aš kalbu apie tai, kad pasirinkimą maisto. Iš karto. Kas tai yra? Tai yra vegetaras, tai yra veganas, tai yra mėsėdis, ar jis renkasi žuvį. Jeigu yra
special kažkokių tai pagydavimų, šiais laikais labai daug kas yra alergiški visi tam tikriam dalykam. Tai va tokius indikacijas visas reikėtų to irgi jas pažymėti. Žodžiu, nu kiek daug, nes dažniausiai... Ko daugiau informacijos tu tenai suteiksi, to bus paprašiau svečių, nes svečiai žinos, ko tikėtis. Taip. Ar reikia rašyti šventės pabaigos laiką? Ne. Pabaigos laiką? Ne. Nebent ta pabaiga yra nuplanuota labai konkreti, nu tarkim, kad vakarėlį mes baigsime 7 valandą. Vakaro. Taip. Arba pavyzdžiui 12. Jeigu mes baigiam 12 valandą, reikėtų. Nu pavyzdžiui, šventė prasideda 6, pabaiga yra 12 valandą, ar reikėtų paminėti? Čia kaip tu galvoji, nes aš tai turiu savo atsakymą. Aš manau, kad o kam tu nori tą paminėti? Jeigu tu nori, kad žmonės suprastų, kad po 12 šventė baigsis ir jiems reikės kažkur kitur eiti, nusiteikti, kitur švęsti, tai tada aišku reikia paminėti. Bet jeigu, ta prasme, tu žinai, kad galėsi dar būti ir po 12, tai o kam tą laiką minėti? Tu iškart kažkaip žmonės ir rėmus. Taip, tai yra rėmai, bet iš kitos pusės aš žinau keletą istorijų, kur realiai visi pradėjo vakarėlį, visi tūsina ir čia 12 valandą visiems pasakoma yra, kad žinokit, o vakarėlis vis dėlto iki 12 valandos šiandien buvo. Tai kuo daugiau informacijos jūs suteiksit ir jeigu svečias žinos 9 valandą ateit ir kada yra pabaiga, tai jis iš karto turės savo viziją ir žinos. Nes jeigu jis nežinos, jam bus visada... Nu, ne tai, kad įdomu, jam bus visada toks iššūkis, tipo, okay, tai jeigu mes, pavyzdžiui, pabaigsim 3 valandą, bet prieš tai niekam nieko nesakysim, vis tiek bus 10 svečių, kurie norės tūsinti dar ir norės tūsinti iki 5, o tu pabaigiai 3. Nu, tipo, come on. Nu, ne, čia toks yra racijos tavo žodžiuose, bet aš tai nesakyčiau, tikrai laiką reikia pasakyti ir parašyti tada, kai... Kai tikrai, pavyzdžiui, yra tarkim penktadienį yra šventė, jubiliejus, vestuvės, nesvarbu, ir tu tikrai žinai, kad nori, kad 10 valandą tai būtų pabaiga. Tai, žinai, penktadienį visi nusiteikia, iki ryto. Taip. Tai va tada reikėtų įspėti žmonėm, nes automatiškai turbūt jie pasiruoš gal pinigų pasimti, nes paskui bus pradėsimas kažkur mieste. Gal dar kažkas. Tai, nu, reikėtų va apie tokį dalyką. Šiaip tai, nežinau, tas laiko toks... Aš laikausi tos nuomonės. Kad... Bet planuojant šventę, mesgi vis tiek planuojam, kada yra šventės pradžia, kada yra pabaiga. Mesgi vis tiek planuojam, maždaug bus iki tada. Jo, bet iškart tada toks formalumas, jeigu aš norėsiu daugiau, aš nepakeisiu savo nuomonės, aš manau, kad tada reikia laiką žymėti tada, kai tau tai svarbu kažkodėl tai. Nes tikrai, pavyzdžiui, baigsim, nes, pavyzdžiui, restoranas pasakė, kad jie tik tai... Ne, nori pataupyti. Ne, bet tarkim, jeigu iš tikrųjų tavo planas yra iki 12, nes, pavyzdžiui, 2 valandą nakties tu išskrindi savo medaus mėnesį. Tai nori, nenori, žinai, tada kažkaip kitaip reikia tvarkyti. Gal padarom tada tokį variantą. Mes pakviesim jūs komentuoti tą variantą. Ar vis dėlto reikia pažymėti kvietime iki kada bus šventė, ar vis dėlto visiškai nereikia, tegul ta šventė tęsiasi tiek, iki nori tęstis, bet tada mes turim tikrai būti įsitikinę, kad ta šventė turėtų vykti tiek laiko, kiek mes suplanuosim, nu, grubiai tariant, iki paskutinio svečio. Nu, pavadinkim ne iki paskutinio, bet iki paskutinių 5. Tai va tas variantas. Ok, tada kitas klausimas. Kiek šventė turėtų trūkti realiai? Nes va dažniausiai yra klausimas, pavyzdžiui, daro jubiliejų, daro vestuves. Kiek maždaug šventė turėtų trūkti? Kiek jos pakanka? Šiaip realiai, tai jinai trunka, nu kiek, 6-7 valandas. Jeigu tu pradedi kažkur 6, tarkim, ar ne, vakarinę dalį, tai yra vis tiek maistas, vakarienė, 12, po pirmos kažkur, taip. Bet aš visą laiką galvoju, aš matai, vėlgi iš to vietoj gal negaliu būti labai objektyvi, dėl to, kad aš visada buvau iš tų žmonių, kur anksti noriu miegoti. Visą laiką aš nesulaukus 12, jau aš žiūrėkiu, kur nors knapsau ir man norisi pamiegoti. Tarsi aš nebūdau iš tų, kur, žinai, būsiu iki galo, išeisiu paskutinę. Nesvarbu, kad ten jau paskutinė. Aš visada būnu, šiaip, jeigu šventa faina, aš būnu iki pabaigos. Ne? Aš žiūriu būtent, ar man yra smagu, nes aš galvoju, kad reikia išeiti tada, kai dar labai smagu ir ryte atsikėlus galvoji, oi, kaip fainai dar galėjau, žinai. Dieve, kaip blogai, jau aš tave papildysiu. Žinai, kas man koks pojūtis yra labai fainas. Kada tu susitinki su savo draugais arba su artimaisiais, neplanuojant, tu pabūni restorane, kur nėra ten nei didžėjus, nei kažkokios programos, bet tiesiog fainai visi pasidėjo, spontaniškai susirinko ir realiai rytoj darbą, tai reiškia, kad reikia iš anksčiau važiuoti namo ir tu iškvieti taksą, nes vyno biškį paragavai ar kažkokio kito gėrimo, kokteilių pavyzdžiui. Ir važiuoji namo ir galvoji, blemba,
kaip faina buvo, ne? Ir va, biški trūko. Tai aš sakyčiau, kad tas pojūtis, kur biški trūksta, jis yra labai fainas būtent užbaigimui. Taip. Tai va, tai reiškia, pagalvokite apie tai, kad šventė neturėtų vis dėlto, čia yra visiškai mūsų nuomonė, bet šventė... Ne kiekybė, o kokybė. Kokybė, taip, va, kokybė. Ir šventė neturėtų vykti, nu, tipo 12 valandų, nes tikrai tada bus nefainų kažkokių įvykių tikriausiai, nes vis tiek bus žmonių, kurie padaugins alkoholio. Bet svarbiausia padaryti taip, kad ta šventė įvyktų, įvyktų gražiai ir visa informacija kvietime būtų nurodyta. Kažkas sako, pavyzdžiui, Karolina lieka prie tos nuomonės ir aš jos nenoriu net perkalbėti, kad nereikia rašyti pabaigos laiką. Aš sakyčiau, jeigu jūs vis dėlto norit, tai reikia, nes tada svečias tikrai žino, kada reikia pabaigti. Pakalbėkime dabar apie dress kodus. Kokie yra dress kodai? Labiausiai žinomi ir labiausiai naudojami šventės metu. Dažniausiai tai būna kokteilis. Kokteilis, aišku, toksai, kur... Ką tai reiškia? Tai reiškia, tai va. Čia yra tas aš momentas. Visada googlinu, žinau. Taip, tai žinok, ir aš kartais pasigūglinu, ir tai yra nieko blogo, dėl to, kad tu pirmiausia, jeigu tai yra kažkoksai žinomesnis renginys, kur, pavyzdžiui, kartojasi metai iš metų, tai tu gali net pasižiūrėti, kaip žmonės pernai atrodė ir daugmaž susidaryti vaizdą, kad irgi... Ne, bet jeigu tai yra, pavyzdžiui, tavo gimtadienis, tu kvieti labai daug skirtingų žmonių ir savo draugus, ir savo gimines, ir savo močiutę, ir tu nurodai, tenais yra kokteilis. Nu, močiutė galėtų pagalvoti, kad reikia ateiti su kokteiliu rankoje. Su kokteiliu rankoje. Arba, tipo, su atsuktuvu, žinai, nes aš girdėjau, kad tai yra irgi kokteilis ir ateina su atsuktuvu. Karolina, tu prašei, va, prašau, atsuktuvas, nežinau, ką daryti. Ne, tai tokia kaip močiutė, aš tikrai turbūt papasakočiau, kaip daugmaž turėtų būti ir ar labai reikėjo čia koštis ar ne. Kalbant, grįžtant, iššokant į pradžią, tai patys populiariausi tai ir būna kokteilis, black tie, aišku, mėgiamas toks kokteilis. Mhm. Tai čia tau, čia vyram dažniausiai būna, nes jie nesupranta, ką čia reiks dabar man vilkėti. Aš tada vyrams, aš jau žinau ir aš papasakosiu, black tie, tai yra arba smokingas, nes galėtų būti black tie smoking, ne? Ir arba black tie, tai yra juodas kostiumas, balti marškinukai ir juodas kaklaraištis. Taip. Arba varlytė. Taip. Bet varlytė labiau prie smokingo. Ir man kartais būna pikta, kai būna vieši renginiai, tokie tikrai rimti renginiai didėja ir ten tikrai būna parašyta black tie akivaizdu, nes tam tikra dalis svečių ateina, matosi paskaitę, o kiti ateina su džinsais. Ir aš sakau, nu kodėl, nu vat kodėl, tau jau tai parašyta. Jeigu dar kvietime nėra įrašyta, koksai tai yra dress kodas, nu tai tada, tarkim, gali kaltinti organizatorius, kad tau nepasakė, o tu nesusiprotėjai pagal vietą kažkaip pasirinkti aprangą. Bet jeigu tau jau yra įvardinta, kaip tu turėtum vilkėti ir tu va taip pakibrokštamėti ir ne, aš eisiu prieš sistemą, tai man atrodo toks yra biški renginio negerbimas. Tai aš netgi papasakosiu vieną istoriją, kuri nutiko mums kartu su Karolina. Labai linksma. Skambinu Karolinai, sakau, Karolina, mes rytoj turim vestuves, sakau, Karolina, ką man daryt, koks yra dress kodas? Karolina man sako, black tie. Aš sakau, tai čia tikriausiai, nes aš nežinojau, ką reiškia black tie, sakau, arba smokingas, arba juodas kostiumas. Karolina sako, taip. Ir aš taip stoviu ir vartau savo tris kostiumus. Tai buvo pilkas, mėlynas, nu, čia klasika, ne? Ir dar kažkoks, nu, irgi kažkoks spalvotas. Ir tai buvo, aha, tai ką man reikėtų daryti? Tai realiai Karolinai pasakiau, kad okei, nuvažiavau į parduotuvę, nusipirkau savo smokingą ir dabar giriuosi visiems. Kiekvienas vyras privalo turėti smokingą. Jeigu jūs vaikštate tokius vakarėlius, kur kvietime parašyta black tie. Taip, aš manau, kad čia taip kaip moteriai turėti juodą suknelę spintoje pravartu, taip ir vyrui. Ir tada labai daug problemų išsisprendžia, nes jeigu tu tik tai gauni kvietimą, kur parašyta yra black tie, tai viskas. Ok, yra kokteilis. Kokteilis tai yra kokteilinė suknelė, tikriausiai pakankamai paprasta. Kokteilis gali būti ir trumpa, ir ilga suknelė. Tai vėlgi tada priklausomai nuo vietos reikėtų pasižiūrėti, nes kokteilis, tarkim, žinai, jeigu renginys vyksta arenoj, tai kokteilis turėtų vienai patrodyti, jeigu renginys... Kaip? Nu, tu turi vertinti, kad tu būsi didelė ir dviejai. Klausimas, ar ten bus šilta ar šalta, tai gal nereiktų labai išsinuoginti. Čia daug kojai labai. Aš galvoju, kad mes šitą temą tikrai turėsim. Ir turėsim specialistą ir mes tikrai aptarsim daugiau. Bet žodžiu, kvietime, esminis dalykas, gal rezumuokim taip, kad jeigu kvietime yra parašytas dress kodas, tai jūs turite jo laikytis. Nu, jeigu nenorit laikytis, tai gal neikite šventę. Super, aš manau, kad labai geras sprendimas toks variantas. Okay.
Pakalbėjom apie dress kodą, pakalbėjom, kas turi būti nurodyta kvietime. Dabar mano klausimas yra labai paprastas. Karolina, kaip tu galvoji, nuo kada svečiai gali įsijungti į šventę? Šiaip ne tik, kad dalyvaut, bet realiai organizuot, galvot ir kaip svečiai galėtų pagelbėti šventės metu? Aš manau, kad apskritai, kaip pats nusiteiksi, tokia tau ta šventė ir bus. Jeigu tu eisi į šventę surūgęs, piktas ir galvosi, na, kągi čia man dabar tokio paruošė ir kaip čia mane palinksmins, tai tavęs turbūt nepalinksmins niekas, nei 10 grupių, nei labai skanus maistas, nu, tu tiesiog sėdėsi pats save užprogramavęs tokiam kažkokiam nekokiam vakarėliui. Jeigu tu pats eisi nusiteikęs gerai ir sakysi, aš visur dalyvausiu, man labai faina, tu patį pasiruošimą jau. Savęs paruošimą šventėje žiūrėsi kaip į šventę, vat moteris įprastai, žinai, makijažą, šukuosiu, nuo suknelės renkasi, gal kažką siūnasi iš anksto, jeigu tai yra kažkas special labai. Tai jau tai yra šventė ir tu žinai, gali, pavyzdžiui, jeigu šventė yra vakare, šeštadienį, tu nuo pietų pradedi ruoštis, tai jo kodėlgi, tu gali namuose jau kokteiliuką susiplakti, muziką paleisti. Tas pasiruošimas sveiki. Jisai. Noriu jūs atsiprašau, kokteiliuką, ne kokteilių daug. Jeigu visą dieną dar nevalgai ir lauki, o Lietuvoj realiai visi nevalgo, nes vakare bus šventė, tai net, nu, pusryčių... Ne visi moteris. Ne, žinok, visi. Nu, tipo, mažiausiai. Jo, tauposi, kad, tipo, žinai, po to galima pavalgyti, tu vis tiek neši dovaną, nu, tipo, paragausi visko, kad, nu, tipo, skrandis būtų tušęs, kad faina būtų. Tai va šitas variantas. Bet, iš tikrųjų, aš tave papildysiu. Aš tikiu, kad svečias gali ruošti šventei nuo tada, kada jis gauna kvietimą ir yra pasiruošęs atvykti į šventę. Ir to pačiu aš kviečiu visus svečius realiai ne tik galvoti apie tai, kad jūs pakvietė ir kažko laukti, bet ir pačiam ruošti, sužinot, kokia bus tema, jeigu jūs turit kvietimą, gal jūs norit pasakyti kažkokį žodį, kažkokį palinkėjimą, gal papasakot istoriją, gal jūs norit suburti su kitais svečiais ir kartu padaryti kokią nors staigmeną jubiliatui, arba staigmeną, nežinau, jauniesiems, arba krikštynų metu kažką pasakyti. Tai padarykite tai, nes aš vėl pasikartosiu, tikiu, kad svečiai kūrė šventę, o ne tik tas žmogus, kuris sugalvoja padaryti tą šventę. Ir jūs galit įnešti daug daugiau smagumo į šventę ir daug daugiau juoko ir šypsenų tada, kada jūs, kaip svečias, kažką faino padovanosit, kažkokia emocinė dovana. Nes, nu, dažniausiai tos dovanos, nu, visi pripratę, nu, tipo, atnešė, okay, dažniausiai dabar vokai. Nu, taip. Nu, bet tu tikrai, jeigu aš netgi tavęs paklausiu, Karolina, ar tu ką tu, bet kviečia tave, nežinau, artimas žmogus į gimtadienį, ta, kur net nesvarstai, tipo, į kvietimą nežiūri, žiūri tik į datą, bet čia tas žmogus, žiūri į datą, žiūri... Turiu planų, planavau važiuoti Ameriką, bet dėl tavęs atsisakysiu iš tos kelionės, nes dar bilietų kaip ir nėra nesi nupirkusi. Ir tu tikrai nori padovanoti kažką daugiau negu tiesiog voką, arba tai, kas yra parašyta kvietime ir ten gėlytę, bet nori padovanoti kažką daugiau. Tai visų pirmiausia, tai aš iš karto galvočiau kalbą. Tikrai sakyčiau, kalbą ruoščiausi. Aš manau, kad tugi puikiai dainuoji, tu galėtum ir padainuoti. Aš ir esu padainavusi ir ne kartą. Aš tave nekviesiu gimtadienį. Gerai, aš tavo dainuosiu su gimtadienį. Tai jo, aš galvoju, kad jeigu žmogus turi kažkokį talentą, moka kažką iš tikrųjų, ar dainuoti, ar šokti. Aš žinok, šokti, kodėl ar... talentą? Nu, pavyzdžiui, jeigu... Nu, žinok, aš nežinau, man atrodo... Va, tu iš manęs nesitikėtum, kad aš tau padainuočiau. Padainuočiau blogai. Tau būtų didelė šypsena. Bet sutik, Tomai, kad žmogus, kuris šiaip nedainuoja, tai jisai nesugalvos dainuoti. Nu, tikrai ne. Jisai nesugalvos, jeigu jį... Aš turiu tokį pavyzdžių. Aš kartais sugalvoju padainuoti. Nu, tai dar mes gal išgirsim tą dainuoti. Bet iš principo, nu, jeigu rimtai kalbant, tai... Taigi iš tikrųjų, jeigu jau aš nemoku padaryti špagato, aš nesugalvosiu, kad gimtadienio progai draugė dovanosiu špagatą. Nebent vaikščiosiu pusę metų ir mankštinsiuos, kad ne, aš jį padaryčiau. Žiūrė geras variantas ir tai būna dažniausiai po 12. Noriu jum padovanuoti ir salto! Taip nereikia daryti. Tosme, aš manau, kad žmonės, kurie jau, jeigu nori kažką padovanoti, tai jie tikrai tą dalyką moka, tarkim, ar sušokti kažkokį, nežinau, ypatingą šokį, ten baleriną kokią, ar ten kokį breiką, ar ten jeigu vadainuoja, tai padainuoti, jeigu ten skaito eilės, gal kažkur eilėraštį sukurs ir tą eilėraštį pristatys. Bet tikrai žmonės... O, tada, žinai ką gal kvietime mes galim, pavyzdžiui, papildomai nurodyti, kviečiant į šventę, ką svečiui mes galim papildomai nurodyti, kad jis, pavyzdžiui, pasiruoštų. Ir ar tai yra, nu, pavyzdžiui, normalu? Aš į kvietimą to nerašyčiau, bet mes dar nepaminėjom vieno dalyko, kad kvietime būtinai reikia rašyti RSVP,
VP, Respondes il Vuple. Taip. Ir būtinai reikia parašyti, kad atsakykite, dalyvausite ar ne. Ir tada, jeigu žmogus atsako, kad jis dalyvaus... Kiek laiko reikia suteikti? Aš manau, kad irgi vėlgi mėno tai čia vėliausia data, kad tikrai reikia. Šiaip tai vėlgi, kuo anksčiau žinai, tai... Ta prasme, jeigu tu susirgsi iš vakaro, tai bet kokiu atveju tu nedalyvausi net ir nusiūsdamas iš anksto šitą kvietimą, atsakymą. Bet jeigu tu nusipirkai bilietus atvažiuoti į tą šventę, tai tu ir parašai, aš tikrai dalyvausiu. Tai atsakyti reikia ir va tada, kai jau žmogus atsako, jis tai gali gauti porciją kitos informacijos, tokios va apie tai, kad jeigu norite pasiruošti šventėje, mūsų, tarkim, šventės vedėjo numeris, ten ar ten planuotojo ar organizatoriaus, daugiau, nes šiaip apkrauti visus iš karto, nes jeigu visą šitą informaciją sudėsi jau į kvietimą pačioje pradžioje, tai gali net atbaidyti gal... Bet geriausia gal skambučių, ne? Skambutis, gali būti ir elektroninis paštas, nes galbūt daug informacijos tu persiusi bus lengviau, bet tikrai reikia atsakyti. Ir čia yra didžiausia lietuvių bėda, aš tikrai pati žinau, kadangi tu renginių organizuoji, tikrai organizuoju visokių, ne tik tai vestuves, tai tu beveik niekada negauni atsakymo. Jeigu tu parašai kvietime, kad prašau atsakykite, eikite, nežinau, tada ir tada. Aš sakyčiau, kad reikia į MailChimpą registruotis, iš karto daryti 3 emailus, kurie primins. Na, čia nelogiška, taip. Čia toks pamas galina, bet iš principo, kodėl žmonės neatsako, man yra taip pikta. Taip, jeigu tavęs klausia, tai negi tau sunku. Jeigu jūs esat tie žmonės, kurie dabar klausot ir neatsakot, tai būkit geri, atsakykit. Ir atsakykit ko anksčiau. Nes iš tikrųjų, aš manau, kad jeigu jūs iš karto žinot, kad jūs varot, tai ko tempt, o jeigu jūs svarstot ar eit ar neeit, nu tai tada ir, aš pasakyčiau, ir neeikit. Nu taip, tai va todėl labai gerai yra įdėti tos kontrolinius tokius klausimus, pavyzdžiui, apie maistą, o ką jūs valgysite ir ar turite kažkokius special indikacijų. Ir tas žmogus, aha, aš gelergiškas ten, nežinau, riešutam, reik parašyti, nes kitaip galbūt. Ir tada visi veganai, vegetarai parašo, o mesėdžiai, kur taip, ai, nerašysiu. Ne, bet reikia parašyti, pasirinkite, kokį patiekalą valgysite, bet mėsos žuvies. Toliau, tai žodžiu, data, laikas, apie tai tema, apranga, dalyvausite ir nedalyvausite. Nu ir turbūt viskas. Ir ką norit paruošti, bet čia geriausiai da jau pakvietus pasakyti. Bet aš netgi sakyčiau, bendravome su keliom įmonėm ir kartais būna, kad kada tu gauni tik kvietimą vieną, pavyzdžiui. Mes turim šventę, tada, tada ir tada. Tai dažniausiai svečiai atvažiuoja į šventę, nu bet kokia atveju, nes tai yra įmonės renginys arba koks nors renginys, jie atvažiuoja į tą šventę ir jie nežino, ko tikėtis ir tada jie tik tai tą dieną viską randa, kas šiandien vyks. Bet jeigu dozuotai pateikti informaciją, kad pavyzdžiui, data yra tada, po to kitą kartą persiųsti informaciją, kad pavyzdžiui, mes darysim tą, tą, tą ir tą. Ir po to tą. Va. Ir aš manau, kad tai labiau suaktyvina patį svečią domėtis, kas bus šventėj. Koks bus renginys, ką mes tenais darysim ir iš vis, kodėl mes jį darom. Nes aš sakyčiau, kad jeigu mes darom šventę, tai mes turim turėti idėją, kodėl ta šventė yra, mes tai pirmam podcast'e apie tai kalbėjom. Mes turim galvoti apie tai, kad jeigu tiesiog suvažiavom visi tipo atšvest, nu tai tada, nu tos tokius švenčiam tiesiog, bet nėra tokio... Bet tai, ką tu sakai, tai aš galvoju, gal ne visiem renginiam tinka, nes tarkim, jeigu turi kažkokios konferencijos, kažkokis suvažiavimas, toks labai darbinis, žinai. Tai tu iš tikrųjų gauni daug tos informacijos ir jie vis siunčia ir siunčia ir siunčia apie tai, kad nepamirškite. Net jeigu būna, kad jau tu ir bilietą nusipirkėsi, tu vis tiek gauni tą informaciją, kad nepamirštum. Ir tas. Tai viskas tvarko, žinai, apie vestuves tu negali tiek daug labai rašyti. Ne, bet vestuves aš manau, kad tai yra tokia labai pakankamai unikali šventė. Tai yra šventė, kurią visi nori daryti vieną kartą savo gyvenime ir tada visi žino. Šiaip, kada tave kviečia į vestuves, tu žinai, ko tikėtis. Taip. Kada tave kviečia į jubiliejų, tu žinai, ko tikėtis. Nu, manai. Manai. Jeigu tave kviečia, pavyzdžiui, į krikštynas, tai jau yra sudėtingiau. Nes tu neįsivaizduoji, kas bus, ką mes darysim. Dar, žinai, kad bus ceremonija kažkokia ir galbūt kažkoksai pasibuvimas po to trumpesnis. Taip. Ir pavyzdžiui, jeigu tave kviečia taip pat į įmonę šventę, tai tu irgi nežinai. Tai kuo daugiau jūs suteiksite informacijų svečiui, tuo jis jausis smagiau, tuo jam bus paprasčiau ir jis, aš manau, kad daug labiau galėtų pasiruošti šventę. Jis tikrai norėtų atvažiuoti šventę. Tai ir grįžtant prie to, nuo ko pradėjome pačioje
pačioje pradžioje, kokius svečių turėtum būti ir ką daryti. Tai svečių turėtum būti linksmu, nusiteikusiu, nes pirmiausia, gal svarbiausia, kad nelaukti, kad tave kažkas labai prilinksmins, bet pats nusiteikti linksmai ir tas nusiteikimas jisai labai daug duoda. Nes... O dar aš tipsą netgi, žinai, kokį pat pasakyčiau, kad tas, kas kviečia, nu, čia labiausiai yra skirta tikriausiai asmeniniam šventėm, jeigu tai yra vestuvės arba tai yra jubilėjus. Jeigu pats žmogus, kuris pakvietė, kaltininkas šventės, yra linksmas, šoka, atsistoja, pasako kokią nors kalbą, tai ir svečiai matydami jį jaučiasi atsipalaidavę, jie žino, kad yra šiandien viskas fainai ir vis tiek jie jį stebi. Nu, kaip tu nenorėtum, vis tiek tave stebi šventės metu, jeigu tu esi jubilėtas. Ir jeigu tau yra kažkas blogai ir tu esi nelaimingas, tai aš manau, kad kiekvienas svečias ras savo atsakymą, kodėl. Vienas pasakys, nu, tai aišku, maistas buvo nekoks, kitas pasakyk, pasižiūrėk į vedėją ir jo anekdotus, nu, tipo, nekokie, ne, pasižiūrėk į tą planuotoją, matosi, kad kažkur vakar buvo. Visokiausių variantų. Tai svarbiausia, gerai nusiteikti, o jeigu jūs esate tas kaltininkas, tai ir jūs būkite geros nuotaikos, kad jums būtų smagu, kad jums būtų faina ir tada jūsų svečiai pamatysit patys pagaustą nuotaiką, pagaustą jūsų energiją ir jiems bus irgi smagu. Taip, nes jeigu jums bus blogai, tai visi iškart detektyvą pradės gvildenti, kasgi nutiko, kaip nutiko, kodėl čia kažkas ne... Taip. Tai ką, tai buvo mūsų dar vienas podcastas su vestuvių planuotoja Karolina Meginyte. Ir kitokių vedėjų, Tomu Kul. Ir Tomai, žinok, aš pažadu kitą kartą, aš tavęs daugiau klausiu, šiandien tu jau man atleisk iš tokią pasyvesnę, tik atsakinėjau tavo klausimus. Nu, moteris turėtų būti pasyvesnis. Va, o jūs komentuokite, žiūrėkite, kas jums patiko, kas nepatiko, gal turėsite mums temų pasiūlyti ir mes tikrai atsižvelgsime jūsų komentarus. O kol kas, iki. Thank you.